Aš gal prieš 1,5 metų labai susidomėjau tą analogiją. Šiaip aš pofotografuoju su Sony, va, kur ten į tą mediją įkeliu, taigi aš juostų neišsiryškinu dabar, juostas šaldytuve laikau. Bet su Sony fotografuoti tas pats, va, kaip būtų, reiškia, kaip gautum pakaitinę žmoną, ta prasme, kaip ir gerai, bet ne tas. Yra pats santykis visai kitoks. Vat aš, pavyzdžiui, nusinešu abu aparatus, reiškia, kur nors į prieplauką, ten kokį nors. Ir visiškai pasikeičia mano elgesys, kai aš pakeičiu aparatą. Aš sutrinku ir, fuck, kaip dabar čia fotografuoti, aš nebežinau. Su skaitmeniu eini ir tas skaitmuo veda, ta prasme, tu esi uodega šuns. Ir tas šuo tave vizgina. Paskui žiūri, o, čia gerai, čia blogai, čia gerai, čia blogai. Prasme, ten nelabai dalyvauji iš tikrųjų. Nu, atsistoji vieta kažkokia, tik vieta tavo. O kai su juosta, drebini. Ir niekas nežinai, kur aš čia, ar čia gerai atsistoji, ar negerai. Ir pažiūrėti negali. Ir gaila kadrų, nes kadrų tik 12, o juosta kainuoja 6 eurus. Ir aš dabar turiu 8 kokias juostas šaldytuve ir bus labai įdomu pažiūrėti, kas ten yra. Nesakyčiau, aš labai dažnai atvažiuoju į Nidą, bet ir anksčiau esu buvęs, ir prieš porą metų, vat, rudenį esu buvęs, tai kitai klimatas kitoks, kontingentas kitoks žmonių ir laukinių gyvūnų labai daug. Vieną dieną jau sutikau 2 briedžius, 1 stirną ir 2 moteris. 3-2 gyvūnų naudai. Tai yra kitoks jausmas, nes vis tiek Nida susijusi su daug žmonių, su kurortas, poilsis. Ir kas yra dar kitaip, kad nemažai mačiau dirbančių žmonių. Nes sezono metu nebūna dirbančių žmonių. Sezono metu arba nepastebė jie ten kažkur, jie kažkur krap. O dabar jie tik dirbanti žmonės, nėra besiilsinčių žmonių. Yra, ir dirbanti žmonės, aš pastebėjau, man gražesni. Dirbantis žmogus turi savo istoriją. Taip galėčiau pasakyti kaip rašytojas, jeigu jau norite, mano nuomonė. O besiilsinti žmogus dažniausiai yra, jeigu yra istorija, tai labai nuobodi. Labai trumpa. Aš esu fotografuojantis rašytojas, tai dabar esame fotografuojantis, rašytojas yra svarbesnis sandas. Fotografavimas toks yra hobi. Yra praktiškas dalykas, pavyzdžiui, kai tu eini su fotoaparatu, tu tarsi turi priežastį vaikščioti apskritai po mišką ar prie jūros ir panašiai. Nes šiaip eiti be nieko ir spoksoti į jūrą, tai kaip ir. Kodėl tą darai? Gali žiūrėti televizorių. Aš kai rašiau, sakykim, paraišką šitai rezidencijai, tai mano buvo, kad reiškia, aš gerinsiu vaizdą su tekstu ir galbūt tą padarysiu, tik tai iš karto, nu, aš kol kas dar nežinau, aš radau tokį vieną daiktą, tokį artefaktą kopose ir manau, kad jis man bus pretekstas parašyti kažkokį tekstą, galbūt esė, galbūt kažką tokio. Neišduosiu ką, nes paskui bus neįdomu. Senais laikais žmonės rašydavo, tai kad rinkdavo, kaupdavo medžiagą, patirtį ar ne kažką ten, žodžiu, bibliotekos įsidėdavo ar panašiai. O paskui rašydavo, žinai, tai dėl to kažkaip tai aš negaliu sakyti, štai aš jau rašau tekstą, jau parašiau pusę ir gegužės 1 bus visas tekstas baigtas. Aš taip negaliu pasakyti. Gal iš viso nieko neišės, gal man bus bjauru žiūrėti tą tekstą, kurį aš parašysiu. Aš kol kas tik tai esu užsirašęs pastabų puslapiuką kokį. Šiaip aš dar norėjau labai parašyti kažką, tai Kuvertas labai man įdomus personažas. Tai va, žodžiu, tokių aš minčių turiu, tik tai, kad kojos virs arba virsta, nežinau.